Po 3 metų stojantieji į universitetus privalės laikyti lietuvių kalbos ir literatūros, matematikos ir pasirinktą egzaminą. Iš kiekvieno jų turės surinkti bent 36 balus iš 100, o stojantiems į kolegijas pakaks 16 balų. Po truputį judami priekį, matematikos rezultatai gerėja. Ir tikrai, man atrodo, visi suprantam, kad jeigu mes keliam didesnius tikslus, sakome, matematika yra svarbu, tai ir mokiniai kitaip stengsis. Dabar įsivaizduokime, kad mes būtumėm pasakę, kad įstojant į aukštąjį mokslą nereikia matematikos. Nu, ar iš tikrųjų taip galėtų būti? Nu, taip negali būti. Opozicija įstatymo pataisas palaiko, tačiau abejoja, ar matematikos egzaminas turėtų būti privalomas, esą tai mažintų galimybę įstoti. Iš tikrųjų, lietuvių kalba ir literatūra yra labai svarbu ir tai yra ir ne tik tai gimtoji, bet kai kuriems ir valstybinė kalba, reikėtų privalomą egzaminą palikti. O dėl matematikos reikėtų dar labai diskutuoti, nes kai kurias specialybės stojant kartais būna svarbiau ir kiti egzaminai. Socialinės atskirties mažinimo paketas arba socialinės dimensijos moksle paketas turėtų eiti kartu su mokslo ir studijų įstatymo pakeitimu, dėja valdantieji nesugebėjo paruošti šitų paketų kartu. Švietimo ir mokslo komiteto pirmininkas sako, socialinės atskirties klausimas turėtų būti sprendžiamas atskirai. Šių reikalavimų įsigaliojimo laikas yra 3 metai. Ir per 3 metus galima tikrai atlikti dar daug kitų darbų. O dėl regiono, mano galva, yra visai kita problema. Visai kita problema yra ta vadinama studijų socialinė dimensija. Kai mes turime ne tik regionuose, bet ir miestuose gausybę mokinių baigusių mokyklas abiturientų, kurie turi gerus pažymius, kurie galėtų studijuoti universitetuose, bet jie nestoja netgi dėl socialinių ir finansinių priežasčių. Pasak švietimo eksperto Gintaro Sarafino, įstatymą keisti reikia, o matematikos egzaminas tik pagerins rezultatus. Iki šiol Lietuvoje buvo daug anarchijos ir laisvai veikė įvairūs vadinamieji diplomų fabrikai, kurie visai netrukdomi galėdavo priimti visus jaunus žmonės, ar jie mokykloje mokėsi ar nesimokė. Išimtis suteikta stojantiems į meno specialybės. Matematikos egzaminas jiems nebus privalomas. Pataisos įsigalios nuo 2024 metų. Anksčiau mokslus baigusiems mokiniams reikalavimai bus taikomi atsižvelgiant į baigimo metus. Reporterė Gintarė Kavaliauskaitė, Vilnius.